Gerai, sveiki visi, mano vardas Justinas, kas nepažįstat. Taip, aš papasakosiu jums apie tai, kaip aš dariau čia tokį modeliuką, sportinės jachtos, kurią aš dabar kuriu, kurią noriu vasarą pasistatyti, pilno dydžio jachtą. Nu, tokia mažytė, kiek 4 metrų sportinė regatose dalyvauti, buriuoti. Tai va, tai žodžiu, aš prie šito dizaino jau nežinau, gal pusę metų kokių gal sėdžiu, gal mažiau šiek tiek, nu, taip priebėgom. Tai va, ir jau artėjau prie to, kad jau kažkaip darosi aiškiau, kaip tas laivelis gautinai atrodys. Ir todėl nusprendžiau pabandyti pasidaryti modelį šito laivelio mažiuką ir tiesiog pasižiūrėti, kaip viskas susideda, visos tos dalys, kaip ten, kaip kas atrodys, kokie galbūt sunkumai statant, kaip paskui jisai iš viso nužiūrisi, kur ten gal silpnos stiprios vietos ir aišku įsimesti į kreuklį ir pažiūrėti, kaip plūduriuoja, kokios ten jo savybės yra. Tai va, dabar kas unikalu šitam laivelį, lyginant su to, ką aš anksčiau esu daręs, tai kad aš norėjau jį padaryti su dvigubu dugnu. Ką tai reiškia? Kas, nu, gal yra bent kiek buriavimo ragavę, žino, kad jachtos apskritai virsta. Ištisai griūna ir griūna, dėl to, kad yra būrė, yra vėjas, yra ištisinis vertimas ant šono ir anksčiau ir vėliau vis tiek laivas ar didelis ar mažas vis tiek atsigula ant šono. O kas, nu, esat valtį prisėmė vandens, tai žinot, kad paskui išsisemti jį, tai yra, nu, švelniai tariant, sudėtinga. O jeigu dalyvauji kokioje regatoje ar kur, tai gali būti, kad jau ir palaidoti šansai bus, jeigu tau reikės ten su kibiru darbuotis. Tai va, paprastai būriniai laiveliai, jie turi tos vadinamus plūdrumo bakus, tai yra uždaras ertmes, kuriuose, nu, tiesiog yra oras ar putoplastas ar kažkas, kurie duoda papildomą plūdrumą ir kai, jeigu tu laivą, nu, jis paguldė ant šono, tu jį atsivertėjai, tai to vandens viduje nebūna ten taip tragiškai daug ir tu ten gali pakankamai greitai išsisemti jį. Bet ką aš norėjau padaryti, tai padaryti tą dvigubą dugną, kad laivas pats galėtų visą vandenį išsimesti ir nereikėtų nieko semti. Kad va, būtų atviras galas, va, kaip tenais matote, ir pro jį galėtų visas vanduo išbėgti. Dėl to, kad dugnas yra pastorintas, yra tas visas dugnas kaip plūdrumo bakas ir tiesiog yra nuolydis ir visas vanduo, jeigu koks patenka, jis momentaliai pro galą išteka. Tai va, tai žodžiu, kad padaryti šitą modeliuką, aš nusprendžiau išsipjauti detalę su lazeriu, nes nu, tai pats greičiausias būdas, nes ranka čia išpjauti būtų žiauriai daug, jeigu aš nesumeluosiu, ten apie 70 detalių yra ir jos pakankamai smulkios. Tai va, čia va, susimodeliavau visus solidworks visą šitą laivą ir va, mato, čia va, visos vidinės struktūros yra va, ten nuimtos tos plokštės, tai va, matosi, kiek ten viduje visų struktūrų yra. Kadangi aš ketinu gaminti šitą laivelį iš 4 mm fanieros, tai reikia sutvirtinimų pakankamai daug. Faniera tokia plona tam, kad jis kuo lengvesnis būtų. Tai va, nu, bet už tą atitinkamai ir darbo bus visas tas detalės sumontuoti. Tai va, žodžiu, aš visas susiprojektavau, tas detalės išsiplokštinau, kadangi kai kurios iš jų yra lenktos, išsiplanavau į DXF failą ir nusinčiau į lazerį, kur ant 2 kartono lapų, tokio storo 1 mm kartono, kurį žmogus atnešė, tai va, išsipjoviau. Aha, o kodėl nerodom? Čia turėtų video būti, sekundėlėm. Ką reikia atrodyti? O, video nerodo. Garsas yra, vaizdo ne. Aha, atsiprašau, techninės problemos, tu jaus. Nežinau, ką daryti. Čia nelabai duodo variantų jokių. Reikėjo. Ne. Išsikelti neduoda dar kažkaip. Nu, taip. Atgal į kažkokį žmonišką formatą. Abejočiau, kad tai. Na gerai, žodžiu, su video nepavyks turbūt. Taip, gerai. Tai tą dalį Ai, dabar viskas čia susigadinėjo, kaip čia yra. Atsiprašau, tu jau. Taip, čia gerai. Čia negerai. Sekundėlė, aš tuoj paleisiu iš naujo. Ir taip. Aš taip ir bandau.
A, šitaip, šitaip, visai penki. Gerai, nu, truko video neišeina, tai va, bet va, taip atrodė, žodžiu, visos tos detalės, kai aš jas išsipjoviau, kai kurios ten iš viso tokio mažumo, kad aš keletą pamečiau, ko aš iki namų nusinešiau, ir paskui teko jau susiskaičiavus namie dar ranką išsipjauti porą, nu, laimė, tai nebuvo komplikuotos detalės. Tai va, prasidėjo viskas nuo to, kad aš tiesiog pradėjau jungti didžiasias tas korpuso plokštės, kurios yra lenktos, tai aš tiesiog su lipnė juosta sujungdavau tos kraštus ir jungiant du lenktus kraštus, jie iš karto metasi į trimatę formą ir jau, nu, kažkas, jau artėja prie tos, kuri bus realybė. Aš jau galvoju, kad aš šitą laivelį statysiu ant rėmo, ten bus nu, visos struktūros, kai tą fanerą išsilenkti patogiau, bet aišku, galima ir praktiškai yra toks stitch and glue metodas. Nu, aš esu pasakęs apie jį, tai esmė, kad yra tiesiog fanera susiuvama su vėlytėm tokiom palei kraštus, irgi lygi tokių praečių principų, irgi padaroma maždaug tą teisingą formą, tada ten dar išplečiama, susiaurinama, kurioje reikia vietoje, ir paskui siūlės yra tiesiog su epoksidinė derva ir stiklaudiniu užlėjamos, ir paskui tos vėlytės nukarpamos. Nu, tai aš čia tiesiog padariau su lipnė juosta. Tai va, čia iš kitos pusės va, įstačiau kylį, tai ta centrinė, matot, per centrą to su oi, kas čia darosi? Suprašau, to jums. Taip. Tenais šitos va, detalės, kurios, nu, čia toks kaip stuburas laivo, galima sakyti, kurios dar labiau padeda išlenkti viską į tą teisingą formą. Tai va, o kad suklijuoti, tai aš iš pradžių galvojau, kad aš su CA klijais paprasčiausiais darysiu, bet jie labai trumpą darbinį laiką turi ten maktelį iš karto ir sudžiūno, o jeigu dar pirštą priglaudęs laikai, tai ir bus laivo dalis tas pirštas. Tai, žodžiu, aš ten susiradau ofiso prekėse kažkokios kartono klijus, kur net neparašyta, kokie jie yra, parašyta, kad iš Lenkijos, kokie rūšis, sudėtis, nieks neaišku, bet jie turi labai fainą 10 minučių darbinį laiką, tai yra pats tas. Jeigu stipriai suspaudė, tai pakankamai dar greičiau susikliuoja, bet taip tai 10 minučių laisvai turi, tai labai faina su jais dirbti yra. Tai va, nu, tai pradėjau klijuoti visas vidinės struktūras, ten aš čia prisipjoviau daug tokių juostelių iš to kartono, kurios man kaip lentas, kaip bruselius vaizduoja, tai va, ir jas aš tada įklijavau. Tai va, sudėjo vidinius tos špangautus, tai yra tos, na, irgi kaip greučiai laivo, kurie šiuo atveju va, čia yra tarp dugno ir paskui grindų, tai tiesiog laiko tas dvi ploštės tarpusavį, kad jos ten nu, neslankiotų, kad ten, jeigu tai bus jau tikram laive, kad ten statai koja ir jinai neįlūžtų, kad būtų atrama iš apačios kažkokia, nu, šiaip bendram laivo tvirtumui. Tai va, tada sudėjau jau juostas, kurios jau bus skirtos laikyti grindims. Taip, nu ir va, ir tuomet uždariau jau tas grindės. Tai aišku, jeigu tai būtų tikram laive, tai prieš tai ten viskas būtų gerokai impregnuota, ten dar padaryta ventiliacija, ten poras skylių, ten kad atkemšama, kad nu, vis tiek kažkiek drėgmės pateks, tai kad būtų galima ją ten išgarinti, nu, bet aišku, čia tokia modelė, aš nesitsaskinau, čia jau užduotis neilgamžiškumas, o tiesiog pasitikrinti kai kurios dalykus, tai čia taip paprastai dariau. Tai va, tada čia pradėjau klijuoti mažiukės detalės, kurios laikys šoninius bortus, tai čia va, ypatingai sunku buvo, nes kai yra tokios mažos detalės, nu, neina kaip jų nulaikyti vietoje, kol tie klijai sudžius. Na, tai gal šitoje vietoje reikėjo kažkokios greitesnius klijus naudot, tiesiog, kad galėtum pirštų palaikyti, kol ten sudžius, bet aš tingėjau, tai aš va, tiesiog ant šono pastatydavau laivelį ir ten pasukdavau, paversdavau, kad visą laiką tos detalės stačiai būtų, kad tiesiog žemės trauka laikytų ir dar klijų klumpumas tiesiog murktelį į tos klijus ir laikosi daugiau mažiau. Tai va. Nu va, ten, kad ten dalės visas tas smulkės suspausti, statyti vietas, tai va, kartais ten visokiam ten gumytėm reikėjo, kartais va, tekdavo improvizuotus visokius svorius ir spaudimus padaryti reikiamose vietose, nu čia, tokia mastelė dirbant labai sunku, čia nei varžtų kokių panaudosi, nei ten spaustų, nu būna ten tie miniatiūriniai, bet aš kadangi nieko neturėjau, tai tiesiog improvizavau čia, ant greitųjų viskas buvo, taip, ne dėl grožio. Tai va, nu čia jau šoniniam bortam va, tos juostos padarytos. Tai va, ir paskui va, viena sudėtingiausių dalių įstatyti buvo priekinis denis, kuris čia dabar, kaip matot, užviniotas yra su izoliacija, kadangi šita detalė irgi yra kaip plokštė, bet jinai yra išlenkiama jau nebe į vieną, ne vieną ašį, o dviem ašim. Įsivaizduokit, tarsi paimtumėt iš popieriaus lapo, pabandytumėt į rutulį, ne, tarkim, apskritimą sulenkti. Nu, nenori, raukšlės kažkur atsiranda. Tai va, bet iki tam tikros ribos yra įmanoma taip keliomis ašimis lenkti, tai angliškai, jeigu su fanera daro, tai vadina tortured plywood, kankinta
fanėra, žodžiu, nes nu, jie kankinyjai, ten struktūros, ten jis nenori duoti šito daryti, nu, bet įmanoma iki tam tikro laipsnio. Tai kartais, jeigu tai būna labai jau sunkus linkimas, tai ten garinama yra, ten su vandeniu, kad truputį atpalaiduoti, ten tas skaidulas. Tai va, nu, aš šiuo atveju tiesiog irgi nesitsakinau, kadangi pas mane čia ta viena milimetro, tas vieno milimetro kartonas, tai jisai, aišku, labai nenorėjo lenktis, tai aš tiesiog užvyniau tos izoliacijos ir kauklėjai sudžiuvo, užteko, paskui jau buvo tvarkoje. Tai va. Nu, va, ir jau kaip baigiau viską, laivelis va atrodė taip, tai aš dabar va jums per rankas persisiu. Paskui aš, aišku, jį dar gerokai impregnavau, tai tiesiog lakuodamas, kokias, nežinau, 4-5 sluoksnius, kiek aš ten nesimenu, dėjau tų to lako. Tai va, išėjo padaryti labai labai greitai, per kokias 12 valandų ir atsijėjo, ko gero, kokias 8 eurus, taip, porą eurų už tą kartoną, tik lieji porą ir lakas. Tai čia labai juokinga suma, kaip to, tokiam mažam laiveliui. Tai va, ką aš greitai tik tai supratau, po to, kai aš jį pagaminau, tai jis gavosi gerokai per sunkus. Ko aš visiškai nesitikėjau, aš galvojau, kad aš jį pagaminsiu ir paskui, kad jis jau man plūduriuotų taip, kaip reikia įmirkęs, aš turėsiu papildomai svorių įdėti. Tai pasirodo, ne. Nes kame reikalas yra, kad šita laivelio mastelis yra 1:15. Bet tai čia, nu, tiesiog dydis, ilgis, plotis ir taip toliau. Tačiau svoris ir tūris, jisai eina 3 laipsnių skaičiuojamas yra. Tad jeigu mastelis pasikeičia 15 kartų. Tai turi svorius, jie keičiasi ten 3000, ten kažkiek ten, nežinau, tų kartų. Tai va, ir aš šitą dalyką kažkaip nepasiskaičiau, nu, man atrodė, nu, kas čia tokio gali būti. Tai ir šį laivelis išėjo, nežinau, kokių 20% per sunkus šitas modeliukas. Nu, bet aišku, čia tiek problemų te būtų, tai va, čia nuo to labai esminiai tas visas plūdrumas ir viskas nepasikeitė. Tai va, ir aš čia turėjau video, kur aš rodžiau, kaip aš jį dėdu į kriauklę ir kaip aš su juo darau, bet kadangi šitas nepavyko, tai kam neišeina parodyti jums, tai va, tai kam įdomu, galėsim paskui prisileisti ten kokį bliūdą ar kažką, tai va, galėsit pamatyti, kaip veikia tas dvigubas dugnas, kaip to laivo panardinus, jisai iš karto iššoka ir išstumia vandenį visą pro tą galą, pro tas skilės, va, ten, kur matote gale. Taip, taip, čia. Nu taip, taip, jo, visai teisingai, tai būna labai panašių laivų, kurie iš viso jokios plokštės ten gale neturi, tiesiog yra visiškai atvirantuma, kaip šiupelis, tiesiog pro vieną pusę vanduo įeina, pro kitą jis išeina, tas dugnas turi nuolydį tam tikrai ir viskas. Tai. Na, čia toks dabar labai populiariai. Čia labai populiaru dabar, iš tikrųjų, čia praktiškai beveik visos sportinės jachtų klasės eina į šitą dalyką, nes nu, tiesiog yra žiauri praktiška. Jo, vandenį išstumė, o pats į kitą pusę. Nu, jeigu prileisim ten, kokį bliūdą rasim, tai pamatysit. Jo. Yeah. Nu tai va, tai. Tai. Kiek užeina tavo švarto šulinio detalės ant kyla? Ant, tarpsime, turime į tą jungimą, tuoj atsūksim, kur ten matosi šitas dalykas. Čia. Užeina švarto šulinio detalės ant kylio. Neužeina, visai, jos ten yra sudarinė. Dėl ko? Bent kylio aukštį. Tapsme, įleidimas vieną į kitą? Gerai, čia nelabai matosi, čia palgo, išeis priartę. Tojaus? Apie šitą foto kalbį? Tai ši čia tušti? Taip. Šiuo atveju, va, čia aš galvoju, nežinau, gal iš tikrųjų čia reikės dar perkelti, kad tie špangautai dar laikytų, tapsme, kad jie, nu, tiesiog savo per kompresiją laikytų visą tą virtimą. Ai, apie tokį? A.
Jo, tas gali būti, tas gali būti. Ok. Jo, gal šitą vietą dar reikės pamodifikuoti. Kaip sakai? Mm, taip. Mm. Dalinai taip, nu vis tai... Nu taip, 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 taip. Jo, jo, suprantu, kas sakau. Jo, nu dar, pažiūrėsiu dar šitą vietą. Kaip... Ne, epoksidinė derva ir filetai, o bet šiaip tai aš galvoju, kai išėjus ten, nu, kur yra tokie nepatogus jungimai, ten breuna į kažkas ar panašiai, tai kai išėjus tiesiog bandysiu. Bet aš šiaip bandau išspręsti visur, kad būtų jungimai kuo tokie logiškesni, kad detalės įleistos viena į kitą, nes žinau, kad jungimas tiesiog nupaprastas, kad ten, nežinau, fanieros plokštė ir breuna va taip įsiriame, tai čia nelabai tvirtai yra. Čia reikia tada ten ir tos visus filetus daryti iš epoksinės ir dėti stiklaudinį ir... Tai ten į korpusą, nežinau, aš dar svarstau, kad, jo. Nu taip, čia modelį dabar aš nieko čia blatno nedariau iš tikrųjų. Aš mastau, kad šitose vietose galbūt net galima padaryti, kaip būna, nu, tie laser jointai. Tiesiog, kad būtų šoniniai plokštė išpjovimas, į kurį įsistatytų špangautas. Nu, bet čia taip reikia gerai pataikyti visą išplanavimą, nes jeigu nepataikysi, tai paskui skylė ten per pusę centimetro netoj vietoj bus ir tada jau bus labai ne kažką. Kaišti, bet į 4 mm fanierą labai sunku kaišti ir, nu... Jo, nu čia dabar nesimato, aišku, kadangi čia mastelis visas ne tas čia. Jeigu čia yra 1 mm šitas kartonas, o mastelis 1:15, nu tai 15 mm fanierą, aš tikrai tokios nenaudosiu ten. 4 mm visai plonyti yra, tai va čia reikės pamastyti šitose vietose, ten... Nežinau, nu tai vėl viskas atsiriamė į tai, kiek darbo norėsis dėti... Ne, su užsandarinimu tai nebus ten problemų, vis tiek viskas paskui į epoksidinį darbą ten yra lyja. Nu, žinai, problema, aš kaip praktiškai žinau, paskui tas visas detalės, kai reikia išsipjauti ir viską ten atitaikyti, tai yra iš rankos, nu, yra žiauriai sunku, tai tiesiog matuoji ten piešiant. Nu, tai viskas bus pjaunama iš fanieros pilnų lakštų, kai kurie lakštai dar prieš pjovimą, prieš visą nu, plateriamą, jie dar bus sujungti ir sumaigausis virš 4 metrų ilgio. Tai... Kiek tas kainuos? Gerai, aš pasidomėsiu, sėkiai, taip sėkiai, aš kažkaip įsivaizdavau, kad ten yra kosminės kainos visur. Per kiek? Per valandą? Jo, suprantu. Gerai, nu gerai, pasidomėsiu. Ačiū, tai reikės pažiūrėti jiems. Nu, tai. Nu, čia daugiau pas mane. Mm.
Jo, reikia tikrai. Ja. Na jo, žiūrėjau štum. Nu jo, iš tikrųjų, kai jau toks kiekis ir komplikuotumas, tai jau... Gal... Teisybė, jo, gal iš tikrųjų taip, tada... Jo, gerai, tvarkoj, geras pointas, pasidomėsiu aš tada jau to dalyku, jo. Jo, jo, gerai. Tai va, tai žodžiu, rezumuojant, modeliukas atliko savo paskirtį, išbandžiau su tom dvigubom grindim, viskas veikia, nepaisant to aš vis tiek viską permodeliavau po to praktiškai naujai, nes ten man dėl stabilumų nepatinku, jis labai apsiversti greit linkęs yra, tai va, aukštinkojom, bet iš principo pats konceptas šitas pasiteisino pagrindinis, nes šitą dalyką, visą kitą, tai ten visus stabilumus viskas ir taip žinojau, ten susiskaičiuot galima su kompiuteriu, ten ranka susiskaičiuot gali, tai nėra labai sudėtinga. Bet va, tą visą vandens tiekėjimą, kokiu greičiu jisai teka, pro kokias ten ertimės kiek išeina, va čia šitie dalykai yra ganėtinai sudėtingi. Čia simuliacijas kažkojas reikėtų kompiuterį daryti, ko aš nemoku daryti, tai o jau labiau čia kažkaip ir pasirodė toks painesnis būdas, viską tiesiog praktiškai pasižiūrėti. Tai va, tai ką žinau, dar klausimų kokių turit? Jo, tai va, šitą idėją Maris man užmetė su RC ir tada aš pradėjau žiūrėti, kad sunku sutalpinti į tokį mažiuką. Paprastai tie RC būna jau tokie riebesni laivai. Ne, viens prie vieno aš viską turiu, paskui tiesiog patį brėžinį viens prie 15. Tai viens prie vieno žinau masę, tai viens prie vieno viskas ok. Viens prie 15 aš tiesiog nepaskaičiavau. Jo, tai ir dideliam laive panašiai, jeigu nedaugiau. Jo. Tai va. Nu, tos skaičiuota, optimalus plaukimas yra vienam, nu, tai va, bet... Atsiprašau, pakartau. Keturių, lygiai 4 metrų ilgio. Aš skaičiavau, kad realiai vienam žmogui yra idealios. Nu, visa charakteristika hidrodinamikos yra ideali vienam žmogui. Du žmonės vis dar gali su neapsemtų galų plaukti. Nu, su trim žmonėm jau pradėtų jau taip ganėtinai rimtai semti. Nu, taip. Paprasta jo išverta vadinamai, kurio paskirtis nėra stabilumas, nu, didžiai dalim, jos yra tiesiog šoninį pasipriešimą padidinti, kad laivas į šoną neįtų, kaip plaukia prieš vėją. O stabilumas yra vien tik tai iš žmogaus, vien tik tai iš įgulos balasto, tai reiškia pats balansuoja, nu, kaip dviračių. Nu, taip, jo, jis pats neatsistato, bet tu tuomet apiplauki, užlipi ant šverto ir tiesiog atstatai laivą. Tai, o, tai būna, nu, bet ne, iš tikrųjų, tokiuose mažuose laiveliuose aš dabar net ir nepasakyčiau, jeigu, pavyzdžiui, ar turi kažkas fauškėlė, turi tokias? Mhm.
Bet labai nepraktiškai, nes tokie maži laiveliai, tai jų visas fainumas ir yra, kad jie yra mobilus, tu juos išsidemt ant kranto, gali užsikiauti ant priekabos ar ant automobilio stogo, jeigu labai lengvas. O jeigu atsiranda tas papildomas svoris, nu, tai jisai... Bet... Nu, taip. Čia... Čia. Iš tikrųjų, va tokio dydžio laivas, jeigu, va, sakym, va, pilną aš padarysiu, tai aš manau, kad jis maksimum ten su viskuo apie 50 kg turės sverti. Nu, tai 50 kg, kaip pas žmogus sveria apie 80. Nu, tai žmogus sveria daugiau už laivą, tai kiek tu ten to balasto bedės, vis tiek tavo svoris bus lemiamas veiksnys. Tai kam žaisti? Nu, tai visai teisingai. Dideliuose laivuose, kurio santykis tarp žmogaus svorio ir laivo svorio jau darosi į kitą pusę, kurio žmogaus svoris mažiau lemia. Ten taip, tai yra jau vos nebūtinybė. O čia... Kaip... Nu, nežinau, aš svarstau, kad jeigu man pavyks iki kokių korpusas, kad bus iki kokių 5 kg, dar tai turėtų būti manoma ant stogo transportuoti automobilio. 4 metrai, bet aš skaičiuoju, tai aš pasiskaičiavau savo... Aš paskaičiavau savo automobilį, ten viską... Po plotis 1,40 m, man atrodo, yra. Taip va. Nu, irgi variantas. Gerai, tai jeigu paskui norėsit pažiūrėti, kaip plaukia, tai pabandysim ten į ką nors vandens prisileisti, parodysim.